Labą dieną dar kartą. Tie, kurie gavo loterijos bilietus, nepamirškit, kad jūs turite į kiekvieną traktorių lyg pabandyti panašiai. Kadangi traktorių daug, nebūkite vieną visi iš eilės. Atvežėm šienavimo techniką, turbūt gal niekas nėra matęs net frontalinį grėblį. Čia yra vat, iš telšių ūkininkas Vytautas Noreika, kuris prieš 7 metus parodė man kaip tik tą grėblį.